Visus su Liepa 6-ąją, su Mindaugo karūnavimo diena. Tiesiu apie geocachingą. Vėliau video ieškom su vaikais. Ir dabar keliaujam. Čia už praeitam video prie vienos bažnyčios. Buvom neradę, vaikai rado, tai mane dabar veda. Parodys, kaip prieiti viską. Esą sakė, truputį ekstremalus prieimas. Tokia filharmonija Kauno. Ir kaip tik va, truputį kelionės po Kauną prie to pačio video bus. Va, štai ta bažnyčia. Čia dabar, kaip vaikai sakė, turės būti ekstremalus įėjimas į tą kalną. Bandom eiti. Mano mažoji su drauge. Tokie brūzgynai, šamšalinai. Ir va, štai va tas kalnas. Užkapiau dabar. Už kelių metrų reikia leistis į apačią. Lekiam, lekiam, lekiam. O, stipas kelias. O, kokia va, savo noriu kalno pralaida. Kur tekėjimas. Na, kokie iš kitos pusės, iš apačios namukai. O vaikai jau rado. Va. O, kai gudriai sugalvota. Atidomiai padaryta. Maksimos čekis. An Maksimos čekio. Va kaip. O, lobis rastas vienas. O, prieinu Kauno alaus firminę parduotuvėlę. Viskas, štai jau toks pastatas. O dabar keliaujam vaikais į kitą vietą. Pagal geocachingo programėlę. Lobi. O, kaip tik grįždamas iki mašinos. Truputį ir miesto parodysiu, kokie keliausiu. Na, aš tai priekį dabar, o koks vėjas šiandien. Oras šiltas, bet vėjas didelis. Ir pati Kauno alaus darykla nedidukė. Ne tai kaip magnatiniai švyturiai, voifai. Va, tokia nedidukė, sena alaus darykla. Raminas. Ir jinai reik centre. Savo noriu prospektę. Va, kokia Aleksoto apžvalgos aikštelė pakeliui bekeliaujant. Užsukam ant jos pasižiūrėti. Pasigražėt Kaunu. Leidžiamės tokiais laiptais. Čia pagal CVG programėlė. Čia yra taškas. Einam į jį. Ir man atsivėjo štai va koks senasis Aleksoto funikulierius. O kaip leidžiasi pat. Lietai, po truputį. Tai va, iš apačios į viršų kitas keila. Ir va, kaip jie gražiai prasilenkia būdų. Aš tai nusileidu laiptis, va, štai vaizdas Aleksoto tiltą. Mano kabrytė nubėgo. Va, su funikulieriu įėjimas. Einam, va, eilo Aleksoto tiltas iš apačios, ne iš viršaus. O, čia va, tiltu, vaikai ieško lobio. Va, štai. O, kadangi to lobio neradom, keliavom toliau kaip tik, va, šiandien funikulierius nemokamai. Kaip Mindaug Liepa 6, tai va, kilsim to traukinukų į viršų. Labai diena. Va, turistai visi nečikeliauja. Na, o mes nusivažinėsim. Tai va, šito senu funikulieriumi Aleksoto. Na, jau laudome, kuo pradėsiu. Pajudės funikulierius, o su vaikiais ieškom, kur toliau nukeliauti. Tai va, radom netoli už veik 3 km. Senoje Kauno obelį. Tai keliausim link jos.
Prie senosios obelės, aišku, jinai auga pa žmonės, nesiveršim į vidų viską, bet eisim ieškoti lobiuko, kur padėtas, gal ne iš tos pusės gatvelės privažiavom, iš kitos, nu, bet einam ieškoti, nes ten turi būti stendas. Ai, va, štai gal ir pati va ta obelis, va, matas iš tolo. Jo. Va, štai pati obelis, va. Anoj Kauno obelis. Juodas toks mažiukas. Va, štai kokie jinai matote. Kedrėvė kokie. Nu, va, vaikai rado, va, štai pakabinta. Su akytėm. Va, koks gražiai padarytas su akytėm viską. O, mažoji vatsuka. Nu, mano mažoji užpildo. Ir ką? Keliausim į sekantį tašką. Pasižymėsim visą, kad rastas objektas, lobis. Ir tolynu šitą. Nuo senosios obels. O, ore, gal nelabai matosi per video, man kaip lėktuvas akrobatinių judesių daro. O čia, va, techninė apžiūra, aleksuota. O, atleidžias. Na, vaikai. Atradavo kitą lobiuką. Ai, jau mano brigada jau mojoja, rado, o mes įvažiavom, prisimt, kad turėtų į čia Lidlas. Čia turėjo būti kitos pusės, kai įvažiuo turėtų, nu, ne. Ainam, žiūrėsim. Na, saulė šviečia, nu, matos. Va, rado, o, kokia, rado. Tokia tabletė. Julijano vašo, matos. O, pieštukas. O, ir koksai. Žmogaliukas įdėtas. Sveiki! Va, dar koks žmogaliukas jame įdėtas. Va, užpildom. Ir ką, turbūt keliausim į Fredą pratesti? Taip. Tai, nes Fredoje, kadangi radom iki nuo pirmo iki penkto, tai ieškosim toliau. Štai, Kauno grūdai. O, separatą klausimą. Reklama, top darbdavys Lietuvoje Kauno grūdai. O, čia atvažiavau, ir minėjau, dabar eik ieško sekančių taškų. Buvom suradę iki penkto. Ainam. Dabar, va. Čia Kauno grūdai. Dabar tie va sandėliai. Senieji viską, na, per čia praeiti iš geležinkelį žydų kapinės ir mes būsim toliau. Vėl bėgiai. Priekį matau palydą. Katinukas eina. Grūdai. Praeinam sankryžą. Tada ėjom tiesiai, ieškojom. O dabar mums reikia važyti į kitą geležinkelio atšaką. Pasukti. Ieškom šešto taško čia lobio. Galim pabandyti įsijungti telefoną, nes jaunimas lekia įsijungia. Taip, dabar valiam, va štai kur mes. O, čia rasta. Va, štai šeštas, va, iš šitą einam. Mat, va, čia palyginu švarus bėgiai. Nepaugia nieko, kai ten apačioj. Gal pravažiuoja traukinys retkarčiais.
вас могу этих повесить. Весу повесит. Вот им диена каршта сегодня. Dar kaip tik ir žygis. Žygeivio klubo vyksta Ralios Mindaugo. 10, 20, 30 km. Man va čia jau kačingė žygis. Draugas jau organizuoja jį, bet šį kartą šitam jau kačingo žygį. Vaikai man padarė žygį. Tai va su jais ir keliauju. Užuomina vidys medį. Vinys medyje, medis storiausias iš aplink esančių. Nu, tai va, kad padangė pagal visą šitą, tai va, štai koks storas medis. Va, dar vienas yra. Storas medis. Nu, anas, aišku, storesnis. Lipam. Va, tas kukuliokas. Nu, ieškom. Beieškant, šešto štai kokį radom išlaužtą išvirtusį medį. Va, kad visom šaknim net. Matau, čia gal audra gal kaip praėjus gera buvo, kad va, štai kad išvartytas, va. Ir kokios kempinės auga. O, kokių dar įdomių grybų užmatėm. Ant šakos, o, nulūžusios. Nu, pagal viską, kaip parašyta šitą medžią, turėtų būti, bet gal sunaikintas. Nėra, tai tik rano, va, tai tik tai tokį butelį. Vietoj to lobiuko. Ir ką, trauksim toliau. Dabar visai kitą dauno gale viskas. Vargumi kastonai. Vaikai ieško. Tokia pieva, čia turėtų būti vieta, vieta, taip. Jungiam gyvų kečingą. Reklamas meta, meta. Kokie jėsios fabriko. Viską. Ir taip, va, domino. Va, jau vaikai rado, jau šaukai rado. Va, kaip tik buvo sunaikintas, vakar atnaujintas. Va, jau va, kaip tik. Viskas gražiai, va, nu ir kelinti būsim. Ne iš tos pusės, pirkščiai. Va, čia. Va. Va, jau treti šiandien būsime čia. Štai viskas užpildyta. Uždaroma ir gražinama į vietą, va viską. Šiandienas va toks geokečingo video, turgui nebuvau, gal rytoj turgelį, nu norėjusi palisėti, pamiegoti viską. Ir susimatysime kitose videose. Visiems gero savaitgaliuose, va tokio saulėto ir šilto.